Tai labą dieną visiems, labai smagu matyti didelę auditoriją, tada dažniausiai būna daug linksmiau ir įdomiau. Įspėjau, kad jūs jau esate šiek tiek pavargę, tai aš mąstydamas apie pranešimą mąsčiau galbūt labiau ne apie teorinę dalį, kurią galėčiau papasakoti apie Facebooką. Apskritai mąstant apie tai, kas yra Facebookas ir teorija, turbūt sunkus klausimas būtų. Tai aš nusprendžiau, kad mums reikėtų šiek tiek papramogauti ir pasižiūrėti, kas vyksta apskritai Facebook'e, ką žmonės naveikia. Kaip jam ten sekas. Mačiau keli žmonės, kurie jau yra dalyvavę paskaitose. Tai jie pamatys ir tą, ką jau matė, bet pamatys ir kažką naujo. O šiaip galbūt kelios taisyklės prieš pranešimą, kurias norėčiau paprašyti, kad mes laikytumės. Pirmas dalykas, aš neatėjau čia tam, kad parduoti mūsų paslaugų. Tai netraktuokit jokios informacijos, kurią čia pamatysit, kad aš kažkam kažką pardavinėju. Taip, labai gerai. Tai čia pirmas dalykas, dėl to, kad bus tam tikri pavyzdžiai apie tai, kaip Facebook'e kažkas kažką daro ne visai gerai, turbūt natūraliai suprantama, kad tie pavyzdžiai yra ne mūsų agentūros darbas. Bet kieno tai yra darbas, aš nekalbėsiu, nevardinsiu nei vienos kitos agentūros, kuri dirba. Kiekvienas dirba taip, kaip dirba, mes panagrinėsim tuos variantus, kurie tiesiog užkliuvo, paaiškinsiu, kodėl ir kas tenai yra ne visai gerai. Antras dalykas, mes turėsime pačioj pabaigoj šiek tiek laiko klausimams, tai jeigu jūs turėsit klausimų, tai jūs juos pasilikit pabaigai, nebent turėsit kažkokį labai staigų komentarą, kurį būtinai norėsit iš karto užduot ar pasakyt, tai viskas bus tvarkoj. Tai visiems linkiu gero laiko, išsiprašiau 1,5 valandos, tikiuosi, kad jums neprailgs. Ir ką, tai turbūt pradžiai nuo to, kas aš esu ir kodėl aš čia stoviu ir kaip mes čia atsiradom. Tai aš esu įmonės socialus marketingas direktorius, aš esu šitas. Mūsų yra ne 5, mūsų yra šiek tiek daugiau, bet kai darėm šitą paveiksliuką, tai nusprendėm, kad reikia pačius tuo metu dirbančius žmonės įtraukti. Tai mes esam labai nišinė agentūra, mes dirbam tik tai su socialiniais tinklais, mes nekuriam internetinių puslapių, mes nedarom banerių, mes nelendam į visiškai kitas sritis, mes dirbam tik socialiniais tinkluose. Tai turim 12 žmonių komandą ir pagrindinis plakatas, kuris kaba mūsų ofisą, kai tik tai įeini, kaba, kad mano viršininkas nepyksta, nes aš visą dieną sėdžiu Facebook'e. Tai čia turbūt plakatas, apie kurį svajoja daug žmonių, nes aš eidamas žemyn mačiau, kad žmonės savo išmaniuose telefonuose sėdi, maždaug apie 90% žmonių tuo metu žiūrėjo Facebook'ą. Tai va, tai turbūt sunkiai įsivaizduojamas pranešimas, jeigu mes nepradėsim nuo statistikos ir nuo to pasižiūrėjimo apskritai, kas yra Facebook'as. Kas yra per kanalas, ar tai yra kanalas, kuris miršta, kas yra tokia nuomonė vyraujanti kažkodėl, ar tai yra kanalas, kuris neveikia, verslo žiniose straipsnis prieš 2 dienas apie tai, kad kažkokia tai įmonė Amerikai padarė tyrimą, kuri nustatė, kad Facebook'e niekas neveikia. Ar mes pasižiūrėsime apskritai, kokia yra įtaka šito medija kanalo. Tai tikriausiai galbūt teko girdėti apie tai, apie toks filmas buvo apie Facebook'ą. Tai Facebook'o pirmoji versija, kuri atsirado 2004 metais šito kanalo. Čia turėtų būti įdomu ypatingai tiem, kurie naudoja Facebook'ą, nes jie dabar galvoja dalelę savęs, jūs pamatysit čia. Tai atsirado socialinis tinklas, kuris įkūrė veikėjas vardu Markas Zuckerbergas. Jisai tuo metu, besimokydamas Harvard'e, nusprendė, kad reikalinga kažkokia sistema, kurios pagalba studentai galėtų keistis nuotraukomis. Kad žmonės, kurie turi kažkokios medžiagos, galėtų su kitais studentais pasidalinti. Tai buvo sukurta sistema, Facebook vadinosi. Toje sistemoje jinai buvo visiškai uždara. Ją galėjo naudotis tik tai Harvardo studentai. Niekas negalėjo prisijungti kitas, nes ten prie prisijungimo buvo reikalingi keli dalykai. Pirmas dalykas, reikėjo patvirtinti savo elektroninį adresą, elektroninį paštą, kuris buvo tik tai Harvardo universiteto. Ir antras dalykas, kas buvo nemažiau svarbu, kad tai turėjo rekomenduoti jau esami šito socialinio tinklo nariai. Vadinasi, įeiti į tinklą, nebūnant jame, praktiškai yra pakankamai sudėtinga. Tai jie sukūrė tą tinklą, per du metus tinklas pasiekė 40 000 vartotojų ir buvo nuspręsta, kad reikia tą tinklą atidaryti. Tuomet tas tinklas buvo atidarytas ir tinklų pradėjo naudotis viso pasaulio studentai. Bet vėlgi, jisai buvo uždaras visiems kitiem, tik tai studentam. Jis vėl augo. Ir 2008 metais jis tapo absoliučiai atviras visiems. Tai šiai dienai duomenys yra maždaug 5 dienų senumo. Šiuo metu mes turim 1,260 milijonų vartotojų pasaulyje, iš kurių
1,19 milijardo yra aktyvus. Facebook'as skaičiuoja, kad maždaug 8% vartotojų gali būti netikri, feikiniai, sukurti dėl to, kad jo, nu, dėl kažkokio tai apgaulės būdo ar dar panašių dalykų. Tai 8 procentai bet kuriuo atveju nėra taip daug. Kas yra labai, turbūt, nu, pakankamai svarbus skaičius šitoje vietoje, kad mes turim beveik 70% šitų žmonių turi Facebook'ą savo mobiliuosiuose telefonuose, kuriuose pakankamai dažnai prisijungia, mes turim 50 milijonų puslapių ir 10 milijonų aplikacijų. Šiaip, mąstant apie skaičių 1 milijardas 260 milijonų, tai mintis, kuri kyla man galvą, tai yra, kiek tai yra pasaulio. Nes jeigu mes atimsim Aziją, kur Facebook'as yra uždraustas, tam tikras šalis, kurios nėra pakankamai išsivysčiusios, kad jos galėtų turėti Facebook'ą, jeigu mes atimsim vaikus iki 13 metų, kuriem teoriškai negalima registruotis Facebook'e, ir atimsim vyresnių žmonės, sakykime, pensinio amžiaus turbūt, kurie Facebook'u nesinaudoja, tai aš daryčiau prielaidą, kad turbūt Facebook'as jungia maždaug kas trečią, kas ketvirtą pasaulio žmogų. Ir turbūt pasaulis niekada nebuvo toks globalus, kokį padarė Facebook'as, kai aš galiu nuvažiuoti į bet kokią pasaulio vietą, susipažinti su bet kokiu pasaulio žmogumim ir daryti prielaidą, kad na, 33% tikimybė, kad aš jį susirasiu Facebook'e. Tai čia tokie pasvarstymai, bet kas liečia skaičius, tai matom, kad kiekvieną dieną mes turim 4,5 milijardo like paspaudimų. Tai reiškia, kad 4,5 milijardo kartų Facebook'e per vieną dieną yra paspaudžiamas mygtukas like. Tai jeigu mes žinom, kad yra daugiau negu milijardas vartotojų, vadinasi vidutiniškai vienas vartotojas paspaudžia 4 kartus kažką laikina. Kas yra dar svarbu, kad moterų yra šiek tiek daugiau ir pati turbūt aktyviausia šalis Facebook'o gyvenime, tai yra Amerika, turinti daugiau negu 50% visų savo šalies gyventojų Facebook'e. Tai dar šiek tiek statistikos, mes to apie ją praeisim, nenubudžiaukit. Iš esmės, skaičiuojama, kad vienas žmogus turi vidutiniškai 200 draugų Facebook'e ir laikina maždaug, patinka jam maždaug 40 puslapių. Buvo padaryti du tyrimai, vienas tyrimas Lietuvoje apie tai, kiek yra vartojama šitas socialinis tinklas, ir buvo rastas vidurkis, kad per vieną dieną vidutiniškai vienas vartotojas prisijungia prie Facebook'o 14 kartų. Tai buvo pati aktyviausia auditorija žmonių, kuri prisijungia 50 ir daugiau kartų. Nes ten buvo 50 ir daugiau variantas, negalima buvo padaryti, ten, pavyzdžiui, 1000 ir daugiau. Pati auditorija, kuri mažiausiai prisijungia, tai prisijungia kartą per 2 dienas, kas taip pat nėra blogas skaičius. Tuo tarpu Jungtinėse valstijose buvo padarytas tyrimas, kuriame buvo paklausta, kiek laiko vidutiniškai praleidžia. Tai tas laikas jis įsvyruojantis, bet sakykime, šitas tyrimas savo, kad vidutiniškai per vieną dieną vienas vartotojas praleidžia 14 minučių. Mat ir dabar kažkas naudojasi telefonu ir spėjau, kad dalis iš jų kažką daro Facebook'e. Lietuva. Lietuvoje pagal paskutinius duomenys mes turim 1 milijoną 200 tūkstančių vartotojų. Turint galvoje, kad 3,5 milijonų gyventojų Lietuvoje nebeturi kažkurį laiką, tai skaičiuojama, kad Lietuvoje maždaug 40% žmonių naudojasi pačiu populiariausiu pasaulio socialiniu tinklu Facebook. Tokia lentelė, kuri šiek tiek jums padėtų paneigti vieną mitą, apie kurį daug yra kalbama. Kalbama, kad ypatingai galbūt vyresnio amžiaus žmonės mėgsta tai pasakyti, kad Facebook'as tai yra vaikų žaidimas, kad ten niekas neveikia, kad čia yra nesąmonė, kad Facebook'e sėdi tik vaikai ir ten rimtiem dalykam iš viso nėra erdvės. Tai čia yra oficialus Facebook'o skelbiami duomenys, kurie parodo, kad nepilnamečių žmonių Lietuvos Facebook'e yra viso labo, įsivaizduokim, 15%. Tuo tarpu pati didžiausia auditorija žmonių, pati svarbiausia turbūt auditorija žmonių, nes tai yra tikslinė auditorija, nu, turbūt didžiosios dalies prekinių ženklų, didžiosios dalies apskritai veiklų, organizacijų ir visko, ko tik galėtų būti, tai yra 25-44 metai. Tokių žmonių Lietuvoje mes turim 520 tūkstančių, kurie yra prisijungę prie Facebook. Tai galite įsivaizduoti, kokia tai yra didelė masė žmonių, kiek šituo medija kanalu galima pasiekti veiksmo, kiek galima pasiekti auditorijos. Turbūt visai pabaigai statistikos, tai per dieną vidutiniškai yra praleidžiama 8,3 valandos Facebook'e ir 3/4 žmonių prie Facebook'o prisijungia kiekvieną dieną. Jūs fotografuojat? Gerai. Ne, aš tiesiog, kad neperjungti. Facebook'o aktyvumas pagal lytis. Labai įdomi statistika. Patinka mygtukus arba komentuoja arba kažkokius tai sprendimus daro Facebook'e, rodo savo aktyvumą maždaug 40% vyrų ir maždaug 70% moterų.
Tai reiškia, nu, ką tai reiškia, kad, pavyzdžiui, jeigu, reikia, jeigu mes dirbam su vyrais ir mums svarbu vyrai, tai vadinasi, mums reikės dvigubai daugiau pastangų negu moterim. Nes moteris šiaip yra socialesnės, jos labiau mėgsta bendrauti, jos labiau mėgsta naršyt, žiūrėt, kas ten įdomaus ir panašiai. Ir yra vienas neseniai atliktas įdomus tyrimas apie moteris, kurios planuoja susilaukti vaiko arba yra neseniai susilaukusios, kad jų aktyvumas siekia iki 90%. Tai vadinasi, jeigu jūsų veikla vienai par kitaip yra susijusi su tuo, kas galėtų liesti moteris, kurios planuoja susilaukti vaikų, artimiausiam turbūt periode 9 mėnesių, arba neseniai tą padarė, tai vadinasi, kad Facebookas yra tiesiog ideali terpė, kur tą galima būtų padaryti. Tai va. Taip atrodo žmonės, kurie sėdi Facebook'e, o dabar mes prieisim prie tokios dalies, kur norėtųsi pakalbėti apie tai, ką tenka rasti Facebook'e, lietuviškam Facebook'e, kaip tai atrodo ir kodėl žmonės daro vieną ar kitokį sprendimą, pabandysim pasiaiškinti. O jūs galėsit galbūt nuspręsti savo, galbūt kažką iš to darot patys ir pagalvosit, kad galbūt to nebeverta daryti. Tai pirmai pradžiai įvertinkim mano supratimą apie blogą komunikaciją. Kas yra bloga komunikacija Facebook'e? Bloga komunikacija, pirmas dalykas, tai kai žmonės neturi tikslo. Jie tiesiog skelbia informaciją. Paklausus, kodėl jūs skelbėt informaciją, kam jūs skelbėt informaciją ir ką jūs toliau darysit, žmonės dažniausiai atsako, nu tai visi skelbia, tai ir mes skelbiam. O ką čia reikia dar čia mąstyti? Nu, atsikėliau, sugalvojau, dėjau. Tai va, antras punktas yra prisėdau, dėjau postą. Dažniausiai tai įvyksta taip, tam tikri prekiniai ženklai, įsijungia Google'ą ir įveda į Google'o paiešką paveiksliukų dažniausiai paiešką, pirmadienis labai sunki diena, sakykime. Tada atsiranda daug paveiksliukų. Jie galvoja, tai pirmą eilutę tikriausiai jau kažkas bus įdėjęs. Antrą eilutę galbūt taip pat. Tai jie eina gal praskrolina šiek tiek žemyn, įdeda kažkokį susiranda paveiksliuką, dažniausiai kaip nekenčiu savo viršininko, arba kaip laukiu penktadienio ir panašiai. Ir pirmadieninis įrašas yra pilnai paruoštas. Jeigu kažkas taip daro, nebedarykit taip, nes tai tikrai nėra prasminga ir tai neduoda jokios naudos. Dar vienas dalykas Facebook'e, kuris yra labai svarbus, kad žmonės, kurie yra Facebook'e, jie jį mato. Jie ne visada jį girdi, ne visada jį, ta prasme, vaizdą žiūri, bet pirmas dalykas, kurį jie pamato, tai yra vaizdas, tai yra dizainas. Jeigu jūsų puslapis turi nesutvarkytus vaizdus, jeigu nesutvarkytas dizainas, tikėtina, kad žmonėms jis gali neypatingai patikti. Ypatingai kalbant apie 90% auditoriją, kuri turbūt tuo metu būtent kažko gražaus ir ieško. Tai jeigu mes nepatiksim, mūsų projektas, kad ir koks sėkmingas geras turinys jame būtų, jisai turi tikimybę nepasisekti. Dar vienas labai labai blogas dalykas, tai yra pirkti fanai. Eina kalba apie visas nelegalias sistemas, nelegalius būdus, kaip fanai yra surenkami. Galbūt teko internete, kad nors susidurti, kai būna jūs kviečia kažkokį puslapį, tada sako, įrodyk, kad nesi robotas, paspausk 1, 2, 3, 4, 5. Arba nueina į kokį nors video, ten maždaug būna nu, pavadinimai, atidengtas Šapro karstas arba mirė Robertas Javtokas ir panašios kategorijos įrašai. Tai jūs nuėjate puslapį ir matot, kad ten yra kažkoks tai video, jūs spaudžiat ant to video, kad jis grotų, jis negroja, jūs galvojat sugedo kompiuteris, tada jis spaudžiat antrą kartą, kad grotų, tada pradeda groti. Tai tuo metu, kai jūs spaudžiat ant video ir jis nepasileido, arba kai jūs įrodėt, kad jūs nesat robotas, paspaudėt 1, 2, 3, 4, 5, tai jūs tapat kažkokių puslapių fanais, visiškai to nežinodami. Tai yra mechanizmai, kuriais būdais, nelegaliais būdais, Facebookas tą draudžia, visi tą draudžia, bet jie vis tiek tai daro, tai yra nelegalus būdai rinkti fanus. Tai jeigu jums taip jau atsitiko, tai jūs grįžkit į savo profilį, pasitikrinkit, ar per tą laiką netapat kažkokių naujų puslapių, pavyzdžiui, suknelių iš parduotuvę, fanais. Tai jeigu tapot, galite atsilaikinti ir atkreipdėmės, kad šitas puslapis veikia nelegali, nu, daro nelegalius veiksmus ir jis turbūt, nu, turbūt nepažįstų nei vieno gero, stipraus patikimo prekinio ženklo, kuris yra pirkęs fanas, ypatingai pasauliniam kontekste. Dar vienas dalykas, ką reikia atkreipti dėmesį Facebook'e, tai vis dėlto mes bendravom ne patys su savim. Mes bendravom su žmonėm ir mes norim iš žmonių atgalinio ryšio. Tai vadinasi, jeigu mes klausim klausimą, mes norim, kad mums atsakytų. Jeigu mes dalim kažkokią informaciją, mes norim, kad nu, kažkas paspaustų like mygtuką ar kažkas kažkaip sureaguotų. Jeigu mes matom, kad ką mes padarytume, vis tiek mes nesulaukiam jokio atgalinio ryšio, tai vadinasi, mes kažką darom nelabai gerai. Nes su žmonėm tai viskas turbūt ir liko gerai, bet mūsų informacija kažkas yra netvarkoj. Tai va, tai visi šitie dalykai, kuriuos mes toje galėsim pasižiūrėti, kaip tai atrodo realybėj teorinė medžiaga. Tai netgi visiems pavyzdžiams suteikiau pavadinimą. Šita kategorija vadinsis, kas iš to? Bilietų pasaulis. Ir čia jūs matot bilietų reklamas į tris skirtingus renginius. Ten yra ekstremalų šou,
Kinijos cirkas spėjo atvažiuoja ir koks nors zoologijos programa. Bilietų pasaulis komunikuoja per renginius, prie kiekvieno įrašo rašo like, share, comment, kad būtinai, kad laikintų, share'intų, komentuotų. Ir iš tikrųjų, kas vyksta šitoje vietoje? Tai iš tikrųjų šitoje vietoje turbūt tas žmogus, kuris yra atsakingas už šitą profilį ir jį tvarko, jisai eina pas savo vadovą ir sako, pažiūrėk, 100 000 laikų. Ką jam sako vadovas? Šaunuolis? Tai yra vieninteliai duomenys, kuriuos dažniausiai nagrinėja vadovai. Kiti duomenys jam nelabai yra svarbus, jiems svarbus skaičius. Pavyzdžiui, neseniai susipažinau su naujų terminų Facebook'e, pasirodo yra rentabilumas. Yra žmogaus rentabilumas. Skaičiuoji, kiek per metus išleidai pinigų, paskaičiuoji, kiek turi fanų, juos sudalini ir gauni vieną žmogaus rentabilumą. Tai va, čia tokį terminą. Tai pavyzdžiui, jeigu aš jums pasakyčiau šiandien, kad pirkau kokiam nors prekybos centre labai gerą mėsą ir jūs nueitumėt tą prekybos centrą, pasakytumėt, kad tą išgirdot iš manęs, aš tampu rentabiliu rimi pirkėjų, nes aš jum reklamuoju. Bet iš esmės, Facebook'as tai yra bendravimas. Kaip galima paskaičiuoti rentabilumą, tai man iš viso sunku suvokti, bet nesvarbu. Tai va, tai šitie įrašai yra nerentabilus. Jie iš viso nepasiduoda jokiai matematikai, nes jie tiesiog neneša jokios naudos. Dar viena kategorija turbūt yra, pavadinkim, spamu, šiukšliam. Tai dažniausiai yra grupinio apsipirkimų portalai. Jie turi labai išskirtinį sugebėjimą per maždaug 3 minučių laikotarpį išleisti 15 įrašų su skirtingom akcijom. Tai va, tai kiek žmonių į tai atkreipia dėmesį, kiek žmonių į tai pamato, kiek žmonių apskritai sureaguoja, tai yra, nu, sunku. Tai yra ne socialumas, o tai yra turbūt antisocialumas. Nes visi santykiai grįsti ne bendravimu, o spaminimu ir kuo daugiau. Dar viena dalis, kuri susilauks turbūt jūsų emocijų, tai yra kaip Facebook'e žmonės sugeba bendrauti. Kaip Facebook'o puslapio administratoriai nusprendžia pasibendrauti. Mano favoritas šiuo klausimu tai yra prekybos centras Norfa. Nekomentuosiu didžiojo paveikslėlio, cover picture'o. Nežinau, ką vikingai ten daro. Ką daro kiti vyrai, bet pakomentuosiu kitas dalis. Tai pakomentuosiu Norfa apskritai, turbūt yra vienas iš mano mėgiamiausių pavyzdžių. Dažniausiai aš visada po konferencijos grįžtu pažiūrėti ir Norfos puslapis visada būna paaugęs. Didžioji dalis žmonių, kurie išklausė kažkokį pranešimą, kuriame buvo Norfa, tampa to puslapio fanais. Ir netgi labai dažnai tai vyksta netgi gyvai konferencijos metu. Nes jūs suprasite dėl ko? Dėl to, kad Norfa turi išskirtinį sugebėjimą bendrauti su savo fanais, gerbėjais, kurie turi tam tikrų keistų, sakykime, pageidavimų. Tai va, tai įsivaizduokim situaciją. Yra žmogus, kuris kažko nepatenkintas. Jisai grįžta, sako, Karoliniškių Norfoje pardavinėjami su poverbūzai. Vieną tokį šiandien nusipirkau. Vat kokios puikios prekės siūlomos jūs pirkėjams. Daug taškis, labai svarbus. Ką sako Norfa? Dėkui už informaciją. Tai ties šita vieta aš norėčiau šiek tiek sustoti. Nueisiu nuo mikrofono, nes negaliu taip. Idėja yra tokia, aš atėjau po darbo dienos į parduotuvę. Norfa, nusipirkau arbūzą, didelį. Pastuksenau, išsiaiškinau žiauriai geras arbūzas. Pasiėmiau, nusitempiau tą arbūzą iki namų, pasistačiau ant stalo, prapjaunau supuvęs. Galvoju, ką čia padarius? Parašysiu Norfai. Sėdu prie Facebook'o, rašau Norfai. Norfoje pardavinėjus mūjo arbūzai, vieną tokį nusipirkau. Nu, iš esmės klausimas turbūt, ką daryt. Ir man Norfa sako, dėkui už informaciją. Pasvarstykime, ką aš sakau Norfai. Čia toks turėtų būti klausimas. Ne, čia yra įrašai pakankamai seni, jo. Tai galvoju, ką daryt. Galvoja, kad jau žmonės vis tiek bus išmetę arbūzą. Nereikės jo gražint. Čia viskas yra apmastyta. Praktika netgi skaičiau. Toliau. Paulius rašo. Norfa Vytauto gatvė 122. Baisesnės parduotuvės su baisesnėm kasininkėm ir baisesnėm eilėm neteko matyti ir manau neteks. Geriau kiek painu į Rimi, nors ir toliau, bet laiko eilėj dar stupau. Tiesiog baisus parduotuvės organizuotumas. Ką sako Norfa?
Dėkui už komentarą, stengsime tobulėti. Tai tobulėt kur? Toliau, eilinį kartą nusipirkau sugedusį produktą Klaipėdos Baltijos prospekto parduotuvėje, nesilaiko temperatūros režimo, suskaitau po kiek tai begalėdami, kondicionieriai neveikia, va jums rezultatas, tiesa, koks tai produktas, tikiuosi, bet tarnyba išsiaiškins. Nu, čia kažkokia jau tokia šizofrenija prasidėjo gale, bet vis tiek, dėkui už informaciją. Kalbėsime su parduotuvės administracija. Nu ir čia topų topas. Tikrinkite savo kasininkės, nes ne pirmą kartą apgauna. Labai malonu, kai grįžti apsipirkęs ir čekėje matai prekių, kurių net nematęs akise. O dar aišku, už jas ir susimokėjai. Bla, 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 bla. Ir galiausiai Norfa sako. Ačiū. Ačiū, kad mums tai pasakėt. Natūralus klausimas, kuris turėtų jums kilti. Ką turėjo daryti Norfa? Norfa turėtų spręsti žmonių problemas. Jeigu man arbūzas yra supuvęs, tai man kaip minimum turbūt reikia naujo arbūzo. Atsiprašymas. Tai yra N variantų, ką daryt, bet dėkot, aišku, irgi yra gerai, tu parodai, kad tu esi mandagus. Tai nėra blogai, bet šalia to tikrai galėtų būti daugiau dėmesio. Norfa tęsiasi. Kita opera. Čia eina kalba apie tai, kad ar reikia atsakinėti komentarus po įrašais, kuriuos pats išleidai. Čia yra įrašas apie tai, kad praktiškos valandos alui. Norfa išleido tokį pranešimą, 30% alui. Nu ir aš vat pabraukiau vienas iš komentarų. Mieloji Norfa, nebegirdikite mūsų piliečių. Vienas komentaras, kitas komentaras. Padarykite geriau sultims, čia matyti akciją. Po to dar vienas komentaras, nesuprasi, čia tu Norfas akcijų, atėjau šiandien 20-30, pasiėmiau alaus, kaina etiketė į baltą. Atėjus mokėt, kas o jokių nuoldų nebuvo. Pardavė pasiūlė eit kitą alų, pasimt, savo gal kitam bus. Dabar smek. Komentarai, kurie ryškiai prašosi atsakymo. Esame, kaip galima palikti be priežiūros komentarą, mieloji Norfa, nebegirdikite mūsų? Tai tarsi, jeigu tu nebeatsakai jiem, tai tu sakai, tai, nu, o ką? Gali būti. Bet iš esmės, bet kuriuo atveju, turėkite omeny, kad jeigu jūs išleidėt kažkokią informaciją, jūs gaunat komentarų, kurie prašyta prašosi atsakymų, tai palikti kaip ten, kaip Dievas duos, tai turbūt, kad nelabai galima. Dar vienas dalykas, tai yra turbūt toks pamąstymas ir pamanimas, kad yra prekiniai ženklai, kurie arba organizacijos, arba bet kas komunikuotų, kurie komunikuoja su savo klientais, bendrauja taip, kokiu lygiu jie jos laiko. Tai, ką aš manau apie savo klientą, tokiam lygiu aš su juo ir bendrauju. Ne? Esat girdėję tokį dalyką? Na, jeigu nesat, tai pamatysit. Yra toks prekiniai ženklas Manija, vėlgi vienas ryškiausių turbūt mano favoritų apskritai Lietuvos Facebook'e. Jisai leidžia pakankamai įvairią komunikaciją socialiniuose tinkluose, bet vat šitas įrašas, kurį jūs toj pamatysit, jis tiesiogiai atspindi tai, ką man jie galvoja apie savo klientus. Ir apie tuos, kurie perka man. To įrašas atrodo taip. Tai va, trenk su klaviatūra, su galva į klaviatūrą ir parodyk savo rezultatą. Tai čia skamba jokingai, ne? Kol kas. Pirmiausia, pati manija tą padarė. Nes mato savo rezultatas pačiam viršuje, ne? Čia pirmas dalykas. Antras dalykas, print screenas padarytas po 5 minučių. 42 žmonės jau buvo trenkę savo galvą į klaviatūrą. Turbūt natūralus klausimas, ar čia yra normalu. Originalu tai taip. Bet vėlgi, jau tuomet, jau jeigu mes išleidžiam tokį įrašą, tai mes galėjom padaryti ten, pavyzdžiui, ne kažkokį tai raudoną daiktą, o galėjom kokiam ten manijom kryžiui iškalt, kad jau ten kal galvą į maniją, tada nu, kažką tokios mąstyti, kad jau kažkoks ryšys būtų su prekiniu ženklu. O čia toks tiesiog tren galvą. Tai va. Žmonės trankėsi. Po to iš tikrųjų aš bijojau, kad jie neišimtų to įrašą, taigi labai greit reikėtų print screeną daryti. Bet po to buvo dar įdomesnių ten variantų, ką išdarinėjo, na, žodžiu. Smagus profilis gali sekti, bet tik nesekit jo rimtai. Į kiekvieną įrašą reikia žiūrėti su tokia švelnia ironija, tipo, ha, ką čia išleido nesąmonė. Tokiam stiliui. Toliau, būna tokių situacijų, kurią mes to profesiškai vadinam, kad prie Facebook'o sėdi savininko sūnus. Nes komunikacija buvo labai įdomi, dažniausiai, keista. Tai va, yra toks degalinių tinklas Emsi, kuris pakankamai neseniai žengė į socialinius tinklus. Jisai žengė dėl to, kad pamatė, kad kitos degalinės yra labai aktyvios. Va. Tai va, ir jie komunikuoja pakankamai įdomiai. Čia matysi tokį mozaiką įrašų.
Tai va, čia kaip prasidėjo gyvavimas. Tai jeigu žiūrėtumėt šiek tiek nelygia grečiai, tai pavyzdžiui, ten jeigu žiūrėti, nu, vat, kairėje apačioj sėdi žmogus, ne, užsidaręs galvą, nu, užsidaręs akis. Jis rašo, dieve, dieve, nejaugi visi emigravo. Trūksta tik vieno laiko, kad Zuckerbergas mus aktyvuotų. Kas čia turėtų omeny? Visiškai neįsivaizduoju. Po to, nu, iš tikrųjų, tai būtų labai smagu, jeigu, tarkim, Obama arba Zuckerbergas pamatytų šitą profilį ir pamatytų, kaip naudojami jų atvaizdai. Beždžionėlė, nu, vėlgi, toks tipinis, bet atkreipkite dėmesį dar į šypsenėlę, mes ją matysim šiek tiek vėliau. Bet iš esmės, noriu priminti, kad yra degalinių tinklo komunikacija. Kad mes nesusidarytume klaidingo supratimo, degalinės komunikuoja Lietuvoje maždaug taip. Ems degalinės. Tai va, yra toks turbūt, kiek iš jūsų teko susipažinti su šitą istoriją? Nedaug. Gerai, tada labai gerai. Šitą paveiksliuką, kurį jūs matot, sukūrė mūsų dizaineris, paleido į erdvę, nes buvo tuo metu labai įdomi situacija, kai didžiai gerbiamas Petras Gražulis pykosi su visai Seime, o Balotelį tuo metu kaip tik savo žinoma tokią stovėsiną parodė, ir kaip tik vat, matot an Balotelį apygaklės yra Forum Cinema ženklas. Nes Forum Cinema yra labai įdomus veikėjas šioje vietai. Jisai sukūrė visą istoriją. Yra tokia mergina, Lina, jinai dalyvavo Forum Cinemas, neskaitykit, bus neįdomu, aš viską papasakosiu. Jinai dalyvavo Forum Cinemas sukurtame konkurse. To konkurso idėja buvo tokia. Tu turėjai nurodyti savo draugą, su kuriuo norėtų nueiti kino teatrą. Į tam tikrą filmą. Ir kažkas laimingasis, po to galiausiai turėjo šitą prizą ir laimėti. Taip išėjo netyčia, kad Lina ir laimėjo. Ir prasėda dialogas su Forum Cinemas. Reikia susisiekti žinutę, parašoma žinutė, sveiki, aš laimėjau, norėčiau atsiimti Akropolį, ten naisiu į kiną. Ir tuomet Forum Cinemas atrašo, kurioje vietoje, ten kol kas labai gražus bendravimas, kaip ten sekas, bla bla bla. Ir toliau Lina kažkurioje vietoje, kažkurioje žinutė jau gauna biletą. PDF formatas, ateina biletas. Jinai atsidaro biletą, žiūri, kad biletas yra vienam žmogui. Jis turbūt natūraliai nustemba, jis dalyvavo konkurse, kur reikėjo nurodyti draugą, su kuriuo eisi. Pirmiausiai, po to tu tarsi ir kinas, tai tokia vieta, kur retai turbūt vaikštum vieni. Nu, viena iš tų vietų. Bet jinai gauna vieną biletą. Nu, matyt su kažkokia mintim, kad gal antrą nuspirktų. Tada Lina rašo atgal žinutę, kad nu, labai smagu, kad aš laimėjau, bet man vis dėlto labai būtų įdomu sužinoti, ar aš tik tai vieną biletą gausiu. Tada Lina gauna atsakymą, kad reikia skaityti taisyklės. Ten buvo parašyta apie vieną biletą. Čia žmogus ką tik laimėjo prizą, teigiamos emocijos, ne? Jei atsako, jinai rašo, kad nu, ačiū ir labai džiaugiuosi, kad aš laimėjau tą biletą, bet vis dėlto kažkaip atrodo keistai, galbūt aš galėčiau jūsų kažkaip paprašyti ar ten, nu, kažką sugalvoti, nes nu, atrodo, kad aš čia tokia visai vieniša, eisiu vieną žiūrėti filmą. Ir jei į Forum Cinemas tada meta komentarą, kuris vertas turbūt meto kažkokio apdovanojimo, yra Lina. Čia jau rašo kitas Forum Cinemas konfliktinių sprendimų administratorius prie Facebooko. Jei tau mūsų publikuotas prizas nėra tinkamas, mielas, džiuginantis, mielai padovanosime kitiems. Kažką tikrai nuo širdžiai ir pagarbiai, bei korektiškai nudžiugins. Patark ir apsispręsk, bileto barkodo galiojimas būtų netrukus anuliuotas, tad... Bet čia vėlgi, šita situacija reikalauja šiokio tokio nuėjimo nuo mikrofono. Sėdi Forum Cinemas paprastas administratorius. Atrašinėja Linui. Už nugaros stovi konfliktinių sprendimų sprendėjas. Jisai žiūri, kas ten yra gerai, kas yra blogai. Jisai žiūri, tau pasitrauk, matau konfliktą. Sėda. Turbūt viskas atrodo kažkaip labai panašiai, arba bent jau taip turėtų būti. Jeigu tą daro vienas žmogus, tai čia turbūt asmenybės susitveinimas, ar... Bet kuriuo atveju, tai yra istorija, kuri padėjo Forum Cinemas gauti labai daug dėmesio, nelabai teigiamo. Kadangi Lina priklauso marketingo asociacijai, tai dalis, bent jau mano pažįstamų ir tame tarpe, aš pats žmonių į Forum Cinemas boikotavo tam tikram laikui. Nuspėjau, kad mes jų bankrotą nenuvarėm, bet moralinis principas kažkoks atsirado. Tai kitas dalykas, po 2-3 dienų, kai atsirado va, tokie paveiksliukai kaip šitas, dabar jau jūs suprantate, dėl ko jis čia atsirado? Tai va, tokių paveiksliukų atsirado daug. Ir kas netingėjo, tas tokius paveiksliukus kūrė.
jos dėjo ir skleidė. Forum Cinema savaime suprantama, jos pamatė ir ten gal po poros dienų įdėjo irgi savo vat, šitą paveiksliuką ir pasakė, aha, kaip čia visi iš mūsų juokiasi, bet mes gal kažkaip tą situaciją spręsim. Lina antro bilieto nedavė, bet, vienu žodžiu, grubiai sakant, kokia 10 litų turbūt, ar savikaina to bilieto, aš nežinau, kiek 8 litai, 6. 6 litai savikainos bilietas kainavo visą istoriją, kuri galiausiai, nu, turbūt, tam tikram žmonių skaičiui tokį šleifą neigiamos informacijos apie Forum Cinemas nutempė paskui save. Dar vienas įdomus profilis, čia naujas variantas, visai naujas sprendimas, tai toks klausimas mano, ar su šitais veikiais kada nors, kas nors turės, kas nors bendro, kai sužinos. Tai čia yra tokie jami kebabai, kurie turbūt pakankamai žinomi Vilniuje. Jami kebabai gauna žinutę. Žalgirio gatvėje pirkom 4 kebabus ir ką, vien kopūstai, vietoj daržovių salotų, o mėsa iš vis neskani, dabar kas darosi su kokybe, jei tai bus, tai greit bankrutuosite su tokiu požiūriu į maisto kokybę. Jami kebabai atsako, mažiau valgyk kebabų, nes jau žandai netelpa į foto. Čia komentuoti iš tikrųjų galima būtų daug ir įvairiai. Buvo sakyta, kad čia yra netikras jų profilis, bet iš jų oficialaus internetinio puslapio, paspaudus Facebook'o nuorodą, kuri šiuo metu yra panaikinta, pakeliauji ir atsirandi šitam puslapį. Bet pasakyti, kad tai ne mūsų darbas, tai turbūt yra pats patogiausias dalykas. Aš irgi taip sakyčiau, spėjau. Čia ne mes, mūsų apvogė. Pavogė prisijungimus per Facebook'o. Gali būt. Bet čia, bet tai, jeigu tai būtų vienintelis variantas, tada aš sutikčiau, bet... Sveiki, jau antrą kartą išėlės tenka nusivilkti Kalvarijų gatvės kepamais kebabais, nežinau, ar pasakyti kepėjos, ar jūsų moto, vieną kartą gavom visiškai sudegusius lavašus ir beformius kebabus, kopūstai ir mes išbėgė. Man taip pekinga tai skaityti, iš tikrųjų prieš šitą auditoriją jūs net neįsivizduojat. Šiandien užsisakėm 2 didelius kebabus ir tik grįžę namo pastebėjom, jog gavom vieną mažą, kitą didelį, o tai tau. Jami kebabai rašo. Atsiprašome, bet mūsų buvusi kepėjas pjaudavo visiems į kebabus. Atsiprašome dar kartą. Tai va, tai jami kebabai bendrauja taip. Ar tai yra gerai, ar tai yra blogai? Beje. Tai dar yra labai didelis ir svarbus klausimas. Jeigu tai yra daroma sąmoningai, tai galbūt nėra ir tai blogai. Nes, pavyzdžiui, žiūrint pasaulinius pavyzdžius, Amerikoje yra kelios vietos, apie kurias, beje, papasakojo Andrius Užkalnis, kuriame jam teko būti. Ir jis sakė, kad ateini į tam vietą, kur sąmoningai dirba tokios didelės amerikietiškos, tokios mamos. Jis turbūt įsivaizduojate, apie ką aš kalbu. Ir jų idėja yra tokia, kad kiekvienas žmogus, kuris atėjo į tą vietą užsakyti ten hotdogai, kiekvienas bus išlasdavotas. Bet iki numirimo ten jau į kapos, iki kiek tai gali. Ir žmonės eina. Ir jiems fainai, ir ten draugai ateina ir rodo vienas į kitą, o kaip iš tavęs pasijokė. Tai sakykime, jeigu tai daroma sąmoningai, ten tokia komunikacija, bet yra kitas niuansas, pavyzdžiui, aš, sakykime, kaip socialinių tinklų atstovas ir turėdamas santykius tam tikrais prekiniais ženklais, aš neįsivaizduoju, kaip tokią komunikaciją aš galėčiau apsiginti prieš klientą. Neturiu nei jokios fantazijos. Tai įsivaizduoju, pasodinam klientą, klientas yra jami kebabai, dabar klausyk, bus taip. Mums parašo žinutę. O mes jai, o tavo nuotrauka netelpa tavo veidas. Neįsivaizduoju, kaip įtikinti, bet kokį prekinį ženklą, bet kokią organizaciją tai yra. Bet, sakykime, kažkas naujo. Dar vienas dalykas, dar viena įdomi istorija, kurią galbūt teko girdėti, bet šitas profilis yra ištrintas, matyt, irgi atgavo, nes iš pradžių kažkas sakė, kad ne jie tą daro, bet atgavo. Tai yra tokia Šeškinės poliklinika. Jinai komunikavo Facebook'e, irgi verta turbūt paskaityti, tai kas darosi su registracija internetu, jog poliklinikoje dirba informatikai. Ką jie veikia, jeigu sistema nedirba? Ir poliklinika atrašo, ką reiškia neveikia? Tada sveiki, nerandu savo vaikų. Priklausom Šeškinės poliklinikai, bet 2 iš 5 vaikų nefigūruoja internetinėme sąraše. Prašau, įtraukite ir juos. Poliklinika rašo, sveiki, jeigu nerandate savo vaikų, kodėl manote, kad jie būtinai Šeškinės poliklinikoje? Kreipkitės elektroniniu paštu, padėsim surasti. Norėčiau pasiteirauti, ar jau dirba gydytoja Omeškienė. Komentaras parašytas balandžio 5 dieną.
rugsėjo 30. Ateina atsakymas, dabar po pusės metų. Ne? Sveiki. Į elektroninių paštų užduotus klausimus atsakome operatyviau. Atsiprašau, už neoperatyvų šį kartą savo kaip Facebook administratoriaus darbą. Tai jau įdomu, kam reikalinga registracija internetu, jeigu niekad prisijungti neįmanoma. Poliklinika atsako, manau, tai yra retorinis klausimas pačiai. Kodėl aš negaliu prisijungti? Retorinį. Ir vėl neveikia internetinė registracija, o prisiskambinti irgi neina. Ar tikrai? Kam tos internetinės registracijos, jei jos neveikia ir prisiskambinti neįmanoma? Tiksliai, ir kam ta telefonija sugalvota? Jeigu prisiskambinti neįmanoma, jūs visuomet spėjate atsakyti skambutį? Ja. Žodžiu, šeškinės poliklinika, trumpai tariant, siaučia. Dar yra viena kategorija žmonių, kuriem nebūtinai reikia dalyvauti socialiniai erdvėjai, mano supratimu. O jeigu jie jau nusprendė, kad jiems žudbūt ten reikia dalyvauti, tai jiems reikėtų labai apsvarstyti, ką tenai daro. Vienas iš tokių pavyzdžių yra buvusi dviguba eksministrė, gerbama Birutė. Jinai buvo atsidarius savo profilį Facebook'e ir jinai sutraukė daugybę tokių, sakykim, žmonių, kurie mėgdavo pasireikšti jos komentaruose būrį. Tai va, jos yra įrašas, ten jinai turėjo problemų, ten trynė komentarų, žmonės buvo nepatenkinti, komunikacija, kurią jinai dėdavo, ten būdavo kažkokia nesusipratimų. Jinai ten komentaruose pykdavosi, jinai parašė, skelbiu paliaubas, tai priimta prieš kalėdas, kai kūnams atleidžiu, tu, kuriems neatsakiau, atsiprašau, šiuo metu neturėsiu daug laiko diskusijoms, leiskite ministerijoje apšilti kojas. Nu, kaip mes visi žinom, apšilo. Bet idėja yra ne tame, idėja yra pažvelgti dėmesį į komentarus. Pirmas komentaras, kas geriau, Nokia ar Samsung? Įrašą jūs prisimenat, ne? Ignas rašo, parduodu Mercedes-Benz E220, jei susidomėjot privačią žinutę. Toliau yra žinutė, dar kažkokia, parduodu Opel Ascona 89 metų. Dar šiek tiek yra žinutė, Birutė, prašau, jūs tikrai tai mokate, ištrinkite Žygimanto Baranausko įrašą, per jį savo mašinos neparduosiu. Toliau yra komentarai, kas laimėtų baltoji meška ryklys. Ir komentarų yra daug, kurių turbūt kokia 80-90% yra visiškai ne į temą. Tai, nu, turbūt pirmas lygis tai yra visiška nekontroliavimas savo puslapio, nekontroliavimas, kas vyksta. Tai yra žmonės, kurie komentuoja, tai yra kategorija troliai, taip vadinami, kurie sąmoningai kenkia ir sąmoningai bando pasijuokti iš to, kas yra daroma. Tai jeigu su jais nesusitvarkama, tai turbūt, kad tokiu atveju pats geriausias ir teisingiausias sprendimas yra nedalyvauti socialinį vyklą. Dabar jau kaip ir, nu, sunku bus užblokuoti ten 5000 žmonių. Bet turbūt, kad nu, viskas prasidėjo nuo pat pradžių, nuo to, kai jinai pradėjo trinti komentarus. Jinai, na prasme, klausimu galiu atsakyti klausimą. Ar įsivaizduojam Vilniaus merą Artūrą Zuoką be socialinių tinklų? Bet kaip žmogų. Turbūt didžiąją dalį informacijos apie jį mes gaunam per socialinius tinklus. Nes jis yra socialus, jis, nu, tai yra jo būdas. Ar mes galime įsivaizduoti Birutę Vėsaitę su socialiniais tinklais? Nu, sunkiai turbūt. Nu, va taip, kaip automobilius bando parduoti. Ir tai netgi manau, kad automobilius parduoti čia didesnė tikimybė, negu sėkmingai pakomunikuoti. Dar vienas variantas iš labai panašios operos, tai yra įrašas, skaitau. Lėktuvai nėra saugiausia transporto priemonė, kaip manoma. Mažiausia avarijos tikimybė priklauso keliaujantiems autobusu. Tai kaip ir du pamąstymai. Pirmas dalykas, koks šaltinis. Nes iš tikrųjų įdomu, aš, pavyzdžiui, visada galvojau, kad lėktuvai yra patys saugiausi, nors nelabai pasižymi dideliu pasimėgavimu skraidyti, bet vis tiek galvojau, kad saugiausi. Pirmas dalykas, nelabai matau, iš kur čia ta informacija paimta. O antras dalykas, jeigu jau saugiausia autobusais keliauti, tai kas čia per nuotrauką? Kaip taip iš viso galėjo praeiti ir vat, ramiai buvo ir žmonės laikino. Ir turbūt pabaigai apie, kalbant apie įdomius sprendimus, kuriuos pavyksta rasti, čia toks desertas matyt. Kitaip net nežinau, kaip pavadinti, tai jūs to nedarykit. Tai yra naujas profilis, atsiradęs prieš kelias savaites. Tai yra skalbiu savo, vadinasi. Skalbiu savo, aš spėjau, aš nesigilinau iki galo, spėjau, kad tai yra
skalbyklos, kuriuose galima pačiam išsiskalbti kažką. Tai iš šito jo viskas atrodo tarsi neblogai, ar ne? Ten, nu, kažkas ten bučiuojasi ant skalbimo mašinos. Nu, tarkim, gerai. Toliau, komunikacija. Skalbykla. Saulėlydis. Ruduo. Grafiti. Visi, kad jeigu tu nesupratai, kas čia yra, tai tau paaiškina. Tuo pačiu papasakoja, matyti ir kokiomis aplinkybėmis galima į skalbyklą, nu, čia matyti intenciją tokia turėtų būti tokia. Toliau yra, ten, čia tik pradžia, kaip sakant, kas buvo ten. Vat, pavyzdžiui, naujose drauguose geriausia tai, kad jie dar niekada negirdėjo jūsų senų istorijų, sako skalbykla. Peliukas sako, lok kaip šuo. Va, nes yra paveiksliukas ir jame parašyta, ką sako peliukas, bet jų galima ir nesuprast. Tai va, paaiškina. Sakykime, edukuoja netgi, sakyčiau. Ir mano topas, šipsenėlė, kurią sakiau, atkreipdėmėsi iš kitų įrašų, deglinė buvo, emsi. Matyt, nukopijavo iš jų. O, dabar man gimė idėja, galbūt tas pats žmogus. Tai va, ir rašo, išeikite angliškai, nelaukite, kol jūs pasius rusiškai. Ir jeigu netyčia nesupratot, komentaruose, pagalba, išeiti angliškai reiškia išeiti neatsisveikinus, nepranešus, tyliai, etc. Ką jie daro šitam profilį, aš visiškai nesuokiu. Jūs iš didžiosios, išeikite pagarbiai, anekdotas neaiškus, pagalba aiškina, visur lietuvina, nes tarsi angliškai nesupranta. Nu, nežodžiu, kažkoks visiškas jovalas. Bet beje, čia yra labai rimtas profilis, nes jie netgi perka reklamą ir užsakinėja reklamą nemažais kiekiais ir jų fanų skaičius augantis ir žmonės laikina ir aš netgi radau kelis draugus, kurie pasirodo šitą puslapį seka. Skelbia pinigus kitiem matyti. Tai va, tai turbūt rezumuojant šitą dalį, apie kurią mes pakalbėjom, kad dar neskubėkite, dar ne pabaiga, nebent labai atsibodo. Bet rezumuojant šitą dalį, kad yra iš tikrųjų daug sprendimų, kurių galbūt čia pamačius niekada nesumastytumėt, kad iš tikrųjų viskas yra taip blogai. Bet iš tos pusės, kai pamastai ir pradėjai analizuoti nu, tokiais pat rėžiais ir pasižiūri, kas ten kaip vyko, tai supranti, kad nu, yra kur tobulėti. Tai aš tikiuosi, kad vaikų iš šitos dalies, apie kurią mes kalbėjom, jūs galėsit savo pasiimti naudingų dalykų. Bet mes... aš buvau sutaręs ir mes buvom pažadėję, kad šiek tiek pakalbėsime apie tai, kas yra. Ne tik tai Facebook'e, nes Facebook'ą tarsi žino dabar visi, su Facebook'u dirba visi, žmonės turintis profilį savo, kad jie yra socialinių tinklų specialistai ir iš esmės Facebook'as tai toks tarsi gigantas yra apskritai iš toj rinkoj. Bet klausimas, ar mes turim kažką dar, ar yra kažkas dar, į ką galbūt reikėtų atkreipdėmės. Tai panagrinėkim Lietuvai kelis įdomesnius socialinius tinklus, kurie turėtų prasmės. Pirmiausia, apie Facebook'ą mes jau pakalbėjom, tai yra socialinis tinklas numeris vienas pasaulyje, Lietuvoje ir beveik visur. YouTube, tai yra kanalas, kuris mums pažįstamas tik tai iš to, kad mes pasižiūrim kažkokias tai video, kuriuos mes kažkur, kažkas mums duoda, bet iš tikrųjų tai yra, YouTube'as atitinka visus įmanomus socialinių tinklų kriterijus. Tai pirmiausia, kad jame galima susikurti vartotojo paskyrą, jame galima komentuoti ir jame yra prenumeratų galimybė. Šiaip YouTube'as yra laikomas kaip vienas įtakingiausių socialinių tinklų pasaulyje, ir laikomas, kad jis turės daug daugiau įtakos perspektyvą. Nes iš esmės labai daug komentarų, straipsnių kalba apie tai, kad YouTube'as perspektyvoje turėtų tapti ateities televiziją, kuri iš esmės pakeis tai, ką mes dabar vadinam televiziją. Tai ir šiaip, YouTube'as šiuo metu turi 1 milijardą vartotojų. Tai yra tikrai labai labai daug. Twitteris, tai yra socialinis tinklas, kuris į Lietuvą netėjo, bet turbūt daugelis apie jį esat girdėję. Yra daug minčių, kodėl jis netėjo, kodėl jam nepasisekė ir kas vyksta su juo. Bet iš esmės, Twitteris, ar esi kad nors ateis, nes žmonėms dažnai klausimas būna pakankamai aktualus, mes manom, kad nelabai. Mes manom, kad tiesiog Twitteris atsirado 2006 metais, jisai gavo savo patį piką pasaulyje maždaug 2008, o kaip tik 2008 metais Lietuva atėjo Facebook'as. Ir mes pradėjome mokytis dirbti su Facebook'u, veikti kažką Facebook'e ir kuo daugiau išmokom Facebook'o, to mažiau mums buvo įdomu visa kita. Turbūt netgi dalis žmonių prisimena, kaip negalėjo prisiminti savo dienos be OneLT ir nemokamą SMS'ų, kurios būtinai reikėjo ateiti išsiųst. Tai kažkada tuo metu, čia buvo 2009 metai, kai buvo pats pikas,
OneLT, tai turbūt pasakymas, kad po kelių metų jūs neturėsit OneLT, o visi sėdės Facebook'e, tai visiems būtų skambėjęs kaip visiškai nesąmonė. Bet kaip matom, situacija pakankamai stipriai pasikeitė. Dar vienas dalykas, tai yra Google Plus. Žmonės yra linkę įvadinti socialiniu tinklu, bet pakankamai neseniai bendravau su Google atstovu Baltijos šalims, kuris sako, kad Google Plus tai nėra socialinis tinklas, tai yra visų Google teikiamų paslaugų tokia būstinė. Nes Google'as turi labai daug paslaugų. Google'as turi dokumentus, žemėlapius, drive'ą, kuriame galima pasidaryti, turėti savo, kaupti kažkokius duomenis. Ir iš esmės, tikriausiai esat girdėję apie tokį produktą kaip Google akiniai. Kiek žmonių esat girdėję? Daug. Tai turbūt jūs esat girdėję pagrindinį jų funkcionalumą, kad žmonės galės nešioti akinius, kurie turės įmontuotą kamerą ir galės eiti ir tenai bus filmavimas. Tai yra turbūt ta tokia plačiausias variantas, apie kurį buvo kalbama. Tai Google akinių vizija yra maždaug tokia, kad tarkim, sėdėdami iš to auditorijų, jūs galėtumėt visi būti su Google akiniais ir vietoj to, kad aš rodyčiau į ekraną, jūs viską matytumėt savo akiniuose. Google akinių vizija yra, kad mes, kai sėdam vairuoti automobilį, kad mums nereikėtų GPS'o, o kad mes galėtume visą vaizdą matyti akiniuose, kad mes važiuojam ir akiniai mus veda, kur mums reikia važiuoti. Google akinių vizija, turbūt čia yra iš viso revoliucija, kad tarkim, aš matau paskutinį eilėj sėdintį žmogų, aš su Google akiniais prisertinu prie to žmogaus vaizdo, fotografuoju jį, tuo metu Google akiniai tą nuotrauką meta per visus paieškos sistemas, jisai ieško, ar aš turiu šitą žmogų kokiuose nors drauguose per visus socialinius tinklus, ar ta žmogus turi nuotraukų viešojo erdvėje per Google sistemą. Jeigu aš randu tą žmogų ir man identifikuoja, kad tai galėtų būti tas ir tas žmogus, man Google sistema turėtų paaiškinti, kokį mes turim su to žmogum ryšį. Ar mes turim bendrų draugų, ar mes lankėmės bendrose vietose, ar mes turim kažkokių bendrų pomėgių, vienu žodžiu viską. Tai jeigu šitas dalykas pasirodys, o turbūt, kad jis pasirodys iš tikrųjų laiko klausimas, tai galite įsivaizduoti, kaip mes visi bendrausim. Kaip, pavyzdžiui, galima bus užkalbinti merginą klube ir kurią merginą kalbinti klube. Tai va, tai turbūt pamąstymas šitoje vietoje yra tik tai vienas. Informacijos nutekėjimas, bet kuriuo atveju 100% yra. Vienoks ar kitoks, bet jis tikrai egzistuoja. Kaip mano mama sako, visi mus seka. Tai irgi yra tiesa. Mes visi esam sekami. Daugiau, mažiau, bet kuriuo atveju. Esminis dalykas, ką reikia pradėti mąstyti ir apie ką reikia daryti, tai kurti savo socialinius tinklus ir kurti visą informaciją, kuri nuteka ir kurią galima sekti, kad būtų tokia, kokia norėtumėt, kad kiti žmonės apie jūsų žinotų. Tai nėra lengva, bet tai yra pakankamai įdomu. Bet šiaip, jeigu kalbant apie patį Google Plus, kokia yra jo situacija šiuo metu, tai situacija yra pakankamai liūdna, nes jeigu Facebook'u šiuo metu naudojasi maždaug 8,3 valandas per mėnesį, čia senas rodiklis yra parašytas, tai Google Plus naudojasi maždaug 3 minutės per mėnesį. Tai 8 valandas ir 3 minutės yra šioks toks skirtumas. Tai va, bet Google Plus socialinį tinklą vis dar visi specialistai vadina kaip perspektyvų, kaip produktą, kuris vieną dieną turi išaugti. Tiesiog stebėt, žiūrėt, mąstyt ir galbūt vieną dieną perskelt. Dar vienas socialinis tinklas, kuris turbūt yra vienas iš svarbiausių, aš netgi taip galėčiau įvadinti, tai yra visiems žmonėms, kurie kažką gyvenime veikia, tai jiems turbūt privaloma tvarka reikėtų užsiregistruoti LinkedIn socialinį tinklą. Tai yra socialinis tinklas profesionalam, kuriame galima susikurti savo, sakykime, virtualų CV. Tai yra vieta, kurioje galima susirasti daugybę savo srities profesionalų, kuri turi labai gerą paieškos sistemą ir kur galima tikrai rasti kontaktų. Kaip pavyzdį iš paprasto gyvenimo, papasakosiu, kad labai netolimoje ateityje mes kartu su keliais kolegomis važiuosim į Facebook'o ofisą, kuris taip irgi yra nelabai toli. Mes kontaktus Facebook'o žmonių, su kuriais reikėtų kontaktuoti, radom per LinkedIn'ą. Tai buvo vienintelis kanalas, kaip mes galėjom tiksliai identifikuoti, kas ką veikia, kas ką daro, kas už ką atsakingas ir su ko reikia kontaktuoti. Tai kontaktų galima rasti bet kur, bet kokių, bet kokio lygio žmonių ir tikrai padeda. Dar vienas socialinis tinklas, tai yra VKontakte, kurį sukūrė ponas Durovas iš Rusijos. Tai yra, sakykim, pakankamai panašus produktas į Facebook'ą, netgi galima pasakyti, kad tai yra klonas. Tiesiog turintis kelias papildomas funkcijas. Pirmas dalykas, galima klausytis muzikos, antras dalykas, galima žiūrėti filmus. Apie koks yra legalumas muzikos ir filmus turbūt neverta kalbėti Rusijoje, bet gyvoja ir sakykime, Markas Zuckerbergas buvo atvažiavęs į Rusiją ir tenai dalyvavo keliose laidose ir jo paklausė tokio klausimo. Sako, o kodėl Facebook'as yra mėlynai baltas? Kokia yra to priežastis?
Sako, nu, aš turiu problemą, aš esu daltonikas. Neskiriu visų spalvų. Dėl to mėlyna balta man yra tas variantas, kurį aš geriausiai matau. Jis sako, jūs nepatikėsit, mes turim ir rusišką daltoniką. Tai va, tai čia buvo toks, nusakykim, švelni ironija į tai, kad yra absoliučiai analogiškas tinklas, kuris turi panašų labai funkcionalumą ir šiaip daug dalykų labai labai panašių. Bet VKontakte yra labai geras socialinis tinklas rusiškai kalbantiems žmonėm. Jis yra numeris vienas Rusijoje, Baltarusijoje, Ukrainoje. Facebookas dar neišstumė tenai. Savo rinkose VKontakte yra labai stiprus. Dar vienas socialinis tinklas. Kiek iš jūsų žinot šito socialinį tinklą? O, nemažai. Tai yra socialinis tinklas Instagram, kuris vadinasi. Jisai turi labai įdomią istoriją apie tai, kaip jisai buvo sukurtas. Tai yra socialinis tinklas, kuris yra įdiegiamas į išmanųjį telefoną arba išmanųjį įrenginį, kurio pagalba galima fotografuoti tam tikrus vaizdus. Uždėjus kažkokį tai paprastą filtrą, galima tapti aukščiausio lygio fotomenininku ir padaryti neįtikėtiną fotografiją. Ir socialinis tinklas nuolat augantis, vartotojų skaičius auga nesustabdomais skaičiais. Dabar yra skaičiuojama, kad jau jie turi maždaug 10% Facebook'o vartotojų, kas iš esmės nėra mažai. Tai įsivaizduokim, kad Lietuvoje mes turim virš 100 tūkstančių žmonių turinčių Instagramą. Bet šiaip, jo labai yra įdomi istorija. Instagramą dėl to, kad keli studentai nusprendė atkartoti kitą socialinį tinklą ir nusprendė, kad jie jį padarys, tik tai šiek tiek pakeis vieną mechanizmą. Jie sudalyvavo vienam startupų renginį, gavo finansavimą ten kažkiek tūkstančių ir jie bekurdami nusprendė, kad ne, šitą idėją bloga, jiems visiems labai patiko fotografija ir nusprendė, kad nuo šiol jie tik tai dabar su fotografija dirbs. Tai jie sudalyvavo vienam startupų renginį, gavo beveik milijoną pinigų, patobulino savo įrankį, atnaujino, sukūrė pilną vertę versiją, sudalyvavo dar vienam startupų renginį, gavo keletą milijonų, padarė Androido versiją, Androido versija, nu tai Samsung ir visi kiti telefonai, Androido versija buvo per vieną parą atsisiųsta daugiau negu milijoną kartų, kas mano supratimu yra turbūt rekordas, arba vienas iš rekordinių dalykų ir iš esmės jie sudalyvavo, atėjo pas jos vienas vaikinukas ir sako, jum reikia kažkaip pat rimčiau viską daryti. Jūs jau pasiekė tą lygį, kai reikia rimčiau. Ir jis ten pasiėmė dalį procentų, gavo, nusipirko dalį akcijų už keletą milijonų pinigų ir po 2 savaičių pardavė Instagramą Facebookui. Facebookas sumokėjo už Instagramą 1 milijardą JAV dolerių. Ir duodami interviu, po to jie sakė, o tai kodėl jūs pirkot šitą socialinį tinklą, ką jūs jau veiksit? Ir pasakė, kol kas nelabai žinom. Bet nusipirkom šitą socialinį tinklą, kad kiti nenusipirktų. Tai va, tai čia yra turbūt apskritai perversmas visai startupų visam mechanizmą, kur dalyvaujant visą startupų renginiuose, būtinai reikia paaiškinti, koks bus atsipirkimo, komercializavimo, monetizavimo mechanizmas. O čia dabar galima pasakyti, kad nu, mes planuojam Facebook'ui parduoti šitą aplikaciją. Ir tai va, šiaip manau, kad tai yra viena iš perspektyviausių šiuo metu esančių aplikacijų, kur, sakykime, jeigu Facebook'as vienu metu turėtų, nu, jisai informacijos perteklius jau dabar egzistuoja, tai Instagram'as vis dar yra pakankamai laisvas šiuo atžvilgiu ir tikrai galima rasti daug įdomių nuotraukų, erzinančių nuotraukų iš draugų atostogų ir šių dalykų. Dar vienas socialinis tinklas, orientuotas labiausiai į moteris. Didžioji dalis šito socialinio tinklo vartotojų yra moteris. Kiek iš jūsų turi anketą šitam socialiniam tinkle? O, jau mažai. Tai yra socialinis tinklas Pinterest, kuris rado labai įdomią nišą, grįžtant atgal. Iš esmės tai yra galimybė internete naršant, susirasti nuotraukas, kurios yra įdomios, ir jas pasižymėti į savo profilį, nukelt į Pinterestą. Kaip tai veikia mechaniškai? Aš esu, pavyzdžiui, susižadėjusi mergaitę, kuri planuoja ieškoti savo vestuvinės suknelės. Aš vaikštau per visus įmanomus saitus, ieškau suknelės, kurios man patinka, tas nuotraukos aš pasižymiu su specialiu mygtuku, tokiu pin, ir tos nuotraukos iškart keliasi pas mane į Pinterest, atskiras, kaip kažkokį tai papkę, kuriame parašyta, kad ten vestuvinė suknelė. Ten aš tokiu būdu galiu rinktis, kur atostogauti, rinktis daug įvairių dalykų, po to mano draugai ateina pas mane į profilį, pasižiūri mano tos visus albumus ir ten pradeda komentuoti, sako, va, šitas tau tinka, šitas tau netinka. Bet iš esmės tai yra tokių, šitas socialinis tinklas labai dažnai vadinamas gražių paveikslėlių socialinių tinklų, kur tiesiog visi gali pamatyti ir pažiūrėti daug gražių vaizdų. Šiaip socialinis tinklas demonstravo labai gerus rezultatus, kai tik tai kilo į viršų ir kai augo, bet šitas socialinis tinklas susidūrė su viena problema, kuri jį pasiekė beje ir Lietuvoje, nes buvo šito socialinio tinklo analogija LoveitLT vadinasi, lietuviška versija, tokia mėlyna buvo, žydra. Tai yra
labiausiai kopijuotas socialinis tinklas pasaulyje, koks jis tai buvo. Pinterestas. Pinterestą vietinėse rinkose labai labai daug žmonių bandė nukopijuoti ir padaryti jį tokį patį arba šiek tiek galbūt pakeisti funkcionalumą, dėl to, kad labai tikėjo šito socialinio tinklo ateitimi. Tai jisai kaip ir egzistuoja, jis matyt yra pasiėmę savo auditoriją žmonių, augimas nėra toks greitas, kaip kad jisai buvo, nes, pavyzdžiui, šitas socialinis tinklas turi apdovanojimą, kaip greičiausiai 10 milijonų vartotojų surinkęs socialinis tinklas iš visų, kokių tik tai buvo. Tai va, ir 83% žmonių yra moteris. Tai moteris kviečiu užeiti, pasižiūrėti, galbūt ką nors įdomus rasti. Ir dar vienas socialinis tinklas, kuriuo ateityje mes irgi labai norėtume tikėti, tai yra socialinis tinklas Foursquare. Tai yra socialinis tinklas, kuris remiasi iš esmės geografinėm padėties nustatymo principu, kad tu gali prisijungti prie tam tikrų vietų, kuriuose tu esi. Pavyzdžiui, šiuo metu esu Svetbanko pastate, aš prisijungiu prie Svetbanko ir jeigu Svetbankas yra sugalvojęs per savo administratoriaus panelę, kad aš gaunu kažkokį tai bonusą už tai, kad aš prisijungiau, tai jisai gali man suteikti. Vizija šito socialinio tinklo buvo sukurti virtualią lojalumo kortelę, kur, kad man nereikėtų nešiotis visų kortelių, aš ateinu prie kažkokios tai vietos, prisijungiu, mano draugai pamato, kad aš prisijungiau ir tokiu būdu aš gaunu, sakykim, savo nuolaidą. Esminis klausimas yra toks, jeigu konkrečios vietos už lojalumą yra pasiryžusios duoti 10% nuolaidą, tai sakykime, ar aš einu į vietą ir rodau savo ten kortelę ir sakau, kad man už tą kortelę duokit 10% nuolaidą, ar aš ateinu į vietą ir už tai, kad aš pasidalinu su visais savo draugais, kad aš ką tik čia buvau, aš gaunu 10% nuolaidą. Čia klausimas, kas yra geriau. Mano supratimu, kad jeigu aš skleidžiu informaciją ir dar už tai gaunu nuolaidą, tai tarsi ta vieta ką tik nusipirko mano tos 10% nuo sąskaitos. Tad tai, sakykime, tai yra apie maitinimo vietas, tai yra apie įvairias vietas, kokios tik tai galėtų būti. Lietuvoje jos taip pat veikia, pavyzdžiui, viena iš vietų, kuri iškart man šauna į galvą, tai yra Walk to Walk Vilniaus gatvė, kur, sakykime, atėjus ir prisijungus, tu iškart atrakini, vadina special, atrakini tą bonusą, kurį tu gauni. Kad ten gali tavo arba pabarstyti kažko ant viršaus, arba kažkokį tai priedą duoti, o ten kas kažkelintą ateimą, kai tu užsiregistruoji, tau duoda kažkokį gėrimą ir panašiai. Vienu žodžiu, sistema turi potencialą. Tai vienintelė problema, kad yra pakankamai mažai vietų, kurios turi administravimo galimybės ir pakankamai mažai vietų, kurios jau naudojasi Foursquare. Bet vėlgi, tai yra klausimas, kaip greit jis išauks ir kaip greit vartotojai sukurs paklausą, kad tam tikros vietos nuspręstų, jog nori būtent šito socialinio tinklo. Ir šioje vietoje norisi paklausti jūsų, ar jūs turite klausimų? Aš nelabai girdėsiu turbūt. Pabandykit šauk. Norėjau paklausti tavo nuomonės apie slaidšį ir man atrodo irgi gera niša nevyriausybinėmo organizacijom. Iš esmės, jeigu grubiai nagrinėti, šiuo metu pasaulyje veikia maždaug šiek tiek daugiau negu 2000 socialinių tinklų. Slideshare tai tiesiog yra vienas iš, bet aš nesu tikras, ar jį galima vadinti socialiniu tinklu. Tai yra tiesiog turbūt labiau platforma, kurioje galima atlikti tam tikrus veiksmus. Tokių platformų yra pakankamai daug, bet tiesiog tai kaip vienas iš įrankių, kur galima naudoti, bet net turbūt nepriskirčiau kaip prie patių potencialiausių ir perspektyviausių socialinių tinklų, kurie šiuo metu egzistuoja. TripAdvisor'is yra puikus dalykas. Man labai patinka. Aš neseniai atostogavau, viską, ką dariau su TripAdvisor'iu. Ir labai tiklus, nežinau, TripAdvisor'is, jeigu žinot, tai yra sistema, kurios pagalba galima reitinguoti tam tikras vietas, kuriuose lankaisi. Tai pradedant nuo restoranų, baigiant, ten, sakykime, kažkokias tai turistų vietom, kurias galima ateiti. Tai, sakykime, aš per savo atostogas tik taip pagal TripAdvisor ir važinėjau tas vietas, kurias reikia pamatyti tarsi, ir valgiau tik tose vietose, kur TripAdvisor'is rekomendavo valgyti. Tai manau, kad gera ateitis. Pavyzdžiui, galiu papasakoti dar apie vieną dalyką, kurį neužsiminėm toj sekundę. Aš kažkodėl visą laiką pamirštu. Yra Twitteris, pradėjo šitą dalyką, jisai turi hashtagą, tai yra grotelės, kurios kategorizuoja informaciją. Tai reiškia, jeigu aš dedu informaciją, turbūt Facebook esat nekartą matę, kai kažkas rašo kažkokį įrašą ir grotelės uždeda ir nesuprantat, kodėl tos grotelės ten yra ir ką jūs ten daro. Tai grotelės, tai yra hashtagas, vadinasi, tas daiktas, ir jos suteikia įrašui kažkokią kategoriją. Sakykim, jeigu mes dabar visi
parašytume po kokį nors įrašą, skirtingą savo emocijas apie šią dieną. Ir įdėtume hashtagą, sakykime, aukok. Tai visi mūsų įrašai patektų į virtualią tokią, sakykime, kažkokią erdvę. Ir jeigu žmogus ieškotų to erdvėj informacijos su hashtagu pagal kategoriją aukok, tai jie pamatytų visas mūsų žinutės, visas mūsų kartu, nors mes esame nei draugai, nei pažįstami. Kaip praktiškai taip veikia? Viena geriausių socialinių tinklų kampanijų įvyko praėjusiais metais, 2012 metais, ją padarė prekinis ženklas Nike'as. Jie nebuvo Londono olimpinių žaidynių rėmėjas. Nes Londono olimpinių žaidynių rėmėjas buvo, jeigu aš neklystu, Adidas. Ką padarė Nike'as? Jisai važinėjo po pasaulį ir ieškojo visam pasaulį pavadinimu Londonas. Kažkokioje šalyje rando gatvę pavadinimu Londonas, kažkur rado žmogų, kurio vardas Londonas, kažkur rado, ta prasme, ieškojo visų įmanomų dalykų, kurie būtų susiję su Londonu. Suradė tos dalykus, jie skelbė informaciją ir visoje informacijoje naudojo hashtagą Londonas. Kas vyko realiai? Žmonės, kurie tuo metu buvo Londone ir norėjo sužinoti kažką apie olimpinės žaidynės, jie eidavo į savo Twitterį arba į kitus įrenginius, kurie leidžia ieškoti pagal hashtagą. Jie ieškodavo Londono kaip pavadinimo ir tenai rasdavo Nike informaciją. Tokiu būdu Nike'as nieko nepažeidė, nes jie negalėjo reklamuotis apie olimpinės žaidynės, jie negalėjo to daryti. Bet jie nieko nepažeidė, jie gavo ne mažesnį informacijos klaidą, kokią galėjo pasiimti būdami rėmėjai. Tai sakykime, toks yra vienas iš panaudojimų. Tokį patį hashtagą turi socialinis tinklas Instagram. Tai tu dedi nuotrauką, va, netgi čia matot parašyta Austin. Tai vadinasi, kad šitą nuotrauką matyt yra daryta Austin'e. Tai mes su kolega, mums teko garbė ir galimybė sudalyvauti šių metų Kanų liūtų festivalyje Kanuose, kur visas veiksmas vyksta. Ir mes buvom tokie kaip du pasimetę veikėjai, kur nežino ką veikti, nieko nepažįsta ir ką čia daryti ir kur čia eiti. Tai mes Instagram'e pagal paiešką Kanų liūtai 2013 angliškai ieškojom, kas kokias nuotraukas deda. Tenai dalyvavo 12 tūkstančių žmonių, visi yra pasinešę nesveiki lygoti socialinių tinklų vartotojai. Tokie kaip ir mes. Ir jie kažką valgo, deda nuotrauką. Kažkur nueina, deda nuotrauką. Linksmas, deda nuotrauką. Tai mes pagal tą kategoriją išsirinkdavom, kur atrodo nuotraukos gražios įdomios, kur linksmintis, žinodavom pagal nuotraukas, kur eiti, kur pavalgyti, tai pagal nuotraukų ten praktiškai visą meniu gaudom, kas kur vyksta. Tai va, tai yra praktinis panaudojimas, socialinių tinklų, kurie realiai duoda naudos. Dar turės klausimų? Ne? Prašau. O šitoje vietoje pabandysiu parduot. Ne, iš tikrųjų yra du variantai. Vienas variantas yra Facebook'o puslapis administratoriaus. Kiekvienas puslapis turi. Prie jo prisijungus ir nuėjus žiūrėti statistinių duomenų, tenai yra parodoma, kada jūsų auditorija vidutiniškai yra pati aktyviausia. Kurios valandos yra aktyviausia. Galima dar vieną dalyką išbandyti, tai yra www.socialusmarketingas.com/statistika. Mes esam sukūrę, kalendorius turbūt. Mes esam sukūrę nemokamą įrankį žmonėm, kurie gali pagal savo puslapį sužinoti, kada statistiškai pats geriausias laikas jiems skelbti įrašą. Savaitės diena, kada yra patogiausia ir valanda, kada yra patogiausia. Nemokamas įrankis galima pasižiūrėti. Tai čia, žinokit, dar kokiam 3 valandom. Esminis dalykas, kurį mes matėm turbūt iš gerbiamos Vesaitės pavyzdžio, nereikia socialiniuose tinkluose daryti to, ko tu iš tikrųjų nesi. Reikia suprasti, kad esminis dalykas socialiniuose tinkluose tai yra ne kažkokia tai virtuali terpė, kurios neįmanoma supras, kurioje kažkas vyksta. O socialiniai tinklai tai yra absoliuti realaus gyvenimo analogija. Tik tai virtualiai. Netgi šitą paskaitą mes galėjom daryti socialiniuose tinkluose. Aš padaryčiau kokį nors Facebook'o puslapį, jūs visi prisijungtumėt ir aš kas 30 sekundžių postinčiau kažkokį tai įrašą. Ir tada jūs spausimėt like arba rašytumėt, čia atinę sąmonę. Viską tą patį padarytumėt. Biškai ilgiau užtruktų, bet faktas, kad būtų tas pats. Tai jeigu tu socialiniuose tinkluose bandai būti ir daryti tai, ko tu nesi, tai tau nepasiseks, tu anksčiau ir vėliau. Tai esminiai dalykai būti sąžiningu, nuoširdžiu ir suprasti, kad tu bendrauji su tikrai žmonėm. Bet yra labai daug dalykų, kuriuos galima nagrinėti, ta prasme, ir teoriniai, ir faktiniai, ir praktiniai, yra daug, mes periodiškai organizuojame mokymus, kurie trunka visą dieną, kuriuose mes kalbam apie tai, ką reikėtų daryti. Pas šalia jūsų sėdi kolegė, kuri buvo mūsų mokymas.